Zdarova, mano gerbiamieji, gerbiamoji publika, kaip sako DJ Alex Beat. Tai va, kročia, bet karikų jau šiam 5 dienas. Nu tai ką, galima sakyti, pripratau ir dabar normaliai. Matau kažką, bet ne per daug. Realiai galima gyventi su minus 4-5 regėjimu. Ir be akinių. Ir normaliai pochui, žinai, da pizdai, blėt. Vienintelis diskomfortas, tai vat kai kompą instaliuoji, tai blėt nesimato tų raidžių, žinai. Arba parduotuvėje nueini, produktą matai, o blėt kainos nematai, kaina blėt mažytė tokia, nahui, blėt. Tai žinai, taip kažkaip neprikolas, žinai. Tai va, nežinau ar pirksiu akinius, nesugalvojau, žinai. Reiktų nusipirkt, bet ai, pizu gaila babkių, blėt. Jau šiam 5 dienas be akinių gyvenu, tai manau galiu ir metus be akinių išgyventi. Realiai nėra skirtumo, ar tu tuos akinius nešiosi ar nenešiosi. Akiniai gadina akis, čia faktas. Nes kas kiek laiko reikia dvi stiprint, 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 žinai. Ir toks dalykas, žinai. Tai realiai vienas diskomfortas yra. Tą vaizdą visą tai tu matai, žinai, nu, kas ten yra, kas ten nėra. O raidžių, vat, pavyzdžiui, tai nematai nichuja. Tai vat, tiems, kas nevairuoja, tai realiai gali be akinių gyvent, nachu, čia nėra taip blogai, žinai, kaip visi sako. Čia be akinių gyvens, o nieko nematys. Ble, tai nematai skaičiuko, ble, tai jis prizūmini taip nachui. Ir pamatai, žinai. Tai va toks dalykas. Realiai nėra blogai gyventi be akinių. Privalumas geras yra, vat žiemą eini, žinai. Nu, čia tokia žiema buvo, bet eini žiemą, žinai, ir neužsiniaukia akis, žinai. Su akiniais tai pažaisti, blet, užsiniaukia, nach, blet, diskomfortas, bybį dėjau. Tai reikia galvoti, kas didesnis diskomfortas. Ar kai akiniai užsiniaukia, išsiteplioja ten, blet. Nes per purvinius akinius vis tiek blogiau matysi nei be akinių, žinai. Be akinių tai normaliai. Ai, galima gyventi, ką čia, nach, sakyt, tai va toks dalykas, žinai. O, blės. Jau 7-3 subscriberiai, blėt, kaip dėkavoju, pacanai, nachui, blėt, pagarba, pagarba. Va toks vidasikas, nachui. Ir zaibys.